Ei, graunintojai, ar gyvi? Mums trūksta dar keletos graunintojų, kurie užsiregistravo šitam konkursui. Tai yra Tomo, Lūno, Pauliaus Guivido, Rolando dar trūksta. Per minutę prie Eglės atsiranda. Trūksta dar žmogaus vardu Zekas ir Aleksandro. Jeigu per minutę nepasirodot, mes kitus dalyvius registruojame. Bet prieš tai mes esame šventai įstikinę, kad dalyviai tikrai moka rimuoti. Tačiau norėtume išgirsti, kaip moka rimuoti publiką, kuri čia susirinko. Vidutiniškai, sakyčiau. Slavnokai, taip slavnokai klausykit, nu, pasistengit jau. Varka, gerai, gal biškį papasakom tada, kas yra MC Growl ir kas laukia šio viso konkurso nugalėtojo. MC Growl yra konkursas, tai viena. Taip, labai gerai. Konkurso esmė, kiekvienas dalyvis, taip čia, poromis vienas su kitu kovos ir... Na, viskas savaime aišku, kad ant scenos reikės išgraulint tam tikrą tekstuką pagal tam tikrą muziką. Muzika gali būti bet kokia ir tai greičiausiai bus net ne metalas. Metalas. Ai, net ir metalas, atsiprašau. Visi dalyviai užlipę ant scenos kovos porose. Tai yra, du dalyviai užlipę ant scenos, riumoja vienas, riumoja kitas, publika nusprendžia, kas laimėjo. Todėl būkite aktyvus ir palaikykite ar savus, ar tiesiog šiaip objektyviai labiau patikusius žmonės. Aš čempionas. Tai ką, tai tada gal ir pradedam jau konkursą ir turime pirmuosius du dalyvius, kurie ateina čia prie scenos ir trauks burtus. Palaikykit matomį. Net ir tai ir gali. Todėl kviečiame prie scenos, Vaidai pirmiausia kortas atnešk prie scenos, o dabar kviečiame... Pirmuosius du dalyvius tai yra Stiklą ir Elviną. Pavarykit! Koks tamsas vardas bus? Stiklas! Stiklas bus. Kodėl rimuot mėgsti? Metalo, blėt! Normaliai. O tu irgi taip pat? Taip. Ačiū, malonu girdėti. Kokia grupė labiausiai patinka ir į kokį rimuotą lygiuoja? Tankar! Tikras death metal etalonas, sutinkam visi. O tamsta, ką galvojate apie Krista Reifert? Negaliu pasakyti. Kas tave įkvėpia mauroti? Mėgstu metalą. Metalas yra švenčiausia į karvę, kuri šventai yra bene kiekvienam susirinkusiam šiame konkurse. Taigi, ilgai netrukdami, štai festivalio Führeris atneša kortas. Stolfiūrės! Kad... Visi patikėtumėte, kortos yra skirtingos, oi, beveik skirtingos. Ir dabar pagal sąrašą pirmam duodam kortą traukti Stiklui. Kryžių devynakė. Vintenės kortas. Yeah! Čirvų karalius. Pirmas pradeda Elvinas mauroti pagal tekstą, kuris yra paskeltas jau seniausiai festivalio devastom.net svetainėje, beigi laikraštė. Taip kad Elvinai, prasidėjus muzikai, prašom, Stiklo prašom čia palaukėti prie scenos.
Kągi, kągi, Elvinas atidarė MC Growlo konkursą. Ačiū Elvinai, palūkėk čia prie scenos. O dabar kviečiame į sceną Maurotoje, kurio reumojimo talonas yra Tankard vokalistas. Įdomi interpretacija, aišku, trash metalo, bet kokia atveju stiklas parodys, ką jisai moka. Palaikom stiklą! Nu ką, pati atsakingiausia akimirka, prašome dabar būtų dalyvis užlipti į sceną. Dalyvėje būtų stiklai, ant scenos užlip, nebėg nuo garbės. Nu ir publika, dabar reikia nuspręsti, kuris nugalėjo. Jeigu jūs galvojate, kad geriausiai pavarė, Elvinas, raumokite dabar ir čia. Negirdžiu. Gal dar labiau? Elvinai, tavo visas gerbėjos moteris, tai gerai ir blogai. Ir Lukošai. Gerai, dabar kam atrodo, kad nugalėjo dabar stiklas? Prašom reumoti. Ei, tikriausiai jūs blogai išgirdote. Nekam patinka Romanas, bet kam stiklas patinka. Mauruojam. Elvinai, ačiū labai už dalyvavimą. Ačiū. Stiklai. Taupyk gerklę, neriek be mikrofoną. Tvarka, ačiū publikai, kurie supranta žaidimo taisyklės.